Sveiki, pristatome antrąjį Back to School epizodą, kuriame trumpam mokyklą sugrąžinsime Žalgirio vidurio puolėją Robertą Javtoką. Robertai, kokį save prisimeni iš mokyklos laikų? Buvai klasės padauža ar moksliukas? Moksliukas tikrai nebuvo, buvo daugiau kaip į tą padaužų pusę. Ir kaip sekėsi mokslai? Kaip sekės, nesisekė labai stipriai, nes tikrai labiau svarbiau buvo draugai, kiemas, krepšinis, visa kita, tai mokslus kaip ir buvo nustumęs į antrą pusę, kol neišvažiavau į Ameriką. Supratau, kas sekėsi geriausiai, jeigu taip? Fitinis. Ar teko kada nors bėgti iš pamokų? Teko. Tankiai. Na, kadangi nebuvau pavyzdingas mokinys, tai iš tų pamokų kaip ir tekdavo tikrai išeiti kartais savo noro. Tai bėgdavai iš visų, tik ne fizinio? Ne, tai čia priklauso, ar dieną reiks kipinti, ar vieną pamoką. Ne, iš tikrųjų, tai nebuvo taip, kad tikrai pastovi bėgiočiau, bet pasitaikydavau. Koks juokingiausias nuotykis ar iškrėstas pokštas iš mokyklos laikų? Juokingiausias? Nežinau dabar taip greitai, buvau visas rozetės išmušęs mokyklos. Su kuo ir kaip? Iš kojos. Tai gali futbolai veikia, ne? Ne, tai tiesiog gal tas buvo toksai, nežinau, norėjimas kažkam pasirodyti, kažką, nežinau, gal toks, tai toks, gal juokinga buvo to tarpu, bet dabar, kai atsimeni, kad ir nebėra to tokio juoko. Koksai būtų svarbiausias dalykas, kurį išmokė mokykloje? Tai, manau, plamai viskas, ką dabar mokė, pradžia buvo mokykloje, tai tas, ką tiksliai nežinau. 12 klasę baigė Akrono vidurinėje mokykloje. Kaip kilo mintis išvykti į Ameriką? Tėvai liepė važiuoti. Ne, iš tikrųjų, kadangi tėvai matėm, kad galiu kažką krepšinė pasiekti, labai norėjo, kovojo su manim, plus, kaip sakiau, nebuvau čia pavyzdingas mokinys. Tėvai tiesiog nusprendė atriboti mane nuo visų draugų, nuo visko ir išsiųs ten, kur tikrai mokinsiuos ir baigsiu mokyklą ir tuo pačiu žaisiu krepšinį. Minėjai, kad Amerikai pradėjai rimčiau mokslo žiūrėti. Kadangi nebūčiau žaidęs, jeigu neturėčiau tam tikro vidurkio, automatiškai tu esi priverstas, plus, kaip sakyti, nebebuvo tų pagundų aplinkui visų draugų ir teko tiesiog sėdėti namuose ir mokytis. Kokie įspūdžiai iš metų praleisto Amerikoje, kas patiko labiausiai ir nepatiko? Tai nepatiko gal, kad kaip tik praradau visus draugus, tėvus, ten brolis visą kitą tiesiog vienas palikai, bet kas patiko, tiesiog, kad pasikeičiau, manau, stipriai nuo to, ką dariau čia ir ten išvažiavau, į požiūris, į gal subrendau labiau tenais. Viskas gal suėjo į tą vieną. Vidurinę mokyklą baigė ir LeBron James'as. Ar teko susitikti mokyklos koridoriuje? Ne, aš kaip tik, kai išėjau tais metais ir atėjo kitais, tai mes su jo mokykloje nesusitikom, tik tais aikštelį. Turite klausimų žalgiriečiams? Drąsiai juos rašykite komentaruose Žalgiris tavo mokykloje Facebook paskyroje. Iki greito!